skimis. Dieve švenčiausias sakramento palikęs mums savo pačios atminimo, išmokymas taip garbinti šventąsias tavo kūno ir kraujo paslaptis, kad galėtume nuolat naudotis atpirkimo vaisiais. To prašome tave, kuris gyveni ir viešpatauji per ramybė ir užtikrintumas. Aišku, jį išblaškydavo kartais pačio nemokšiškumas, pačio nesugebėjimas tinkamai vertinti, elgtis. Bet iš tikrųjų vėliau viskas sugrįždavo. Ir sugrįždavo meldžiantis, būnant su viešpačiu. Aš labai džiaugiuosi, kad šiandien jūs atėjote tos nuotaikas. Atėjote, kad viskas pasikeistų. Nežinau, didįjį ketvirtadienį mane palietė viena istorija. Aš manau, ši istorija tik turi jums. Paimkite ją, padešiokite, kad būtume su viešpačiu. Kartą du draugai, na, sakykime, lietuviai, Jonas ir Petras, kartu užaugė. Kartu dalynėsi mokyklos suolo, buvo pašaukti į kariuomenę. Ir jie norėjo vieną, neįsiskirti, nepasimesti, kad būtų kartu. Jiems sėkis, jie buvo už fronto linijos, rūpinosi atsargomis, tarnavo vadavietėje, kuri buvo apsaugota. Bet vieną dieną vis dėlto jie buvo pašaukti, netrukus priešai įsiveržus kovoti. Ir Petras nuo Jono atsiskyrė. Galiausiai pasibaigus mūšiui, grįžta vadas su pusė kariuomenės. Kiti žuvė, sužeisti mirtinai, nesant galimybei palikti karo laukį. Jonas prašo, eik ieškot Petro. Vadas sako, nevaržink savo galvos, jis jau ten mirs ir tu padėsi savo gyvybę. Vadai neleidus, Jonas vis dėlto išėjo. Randa savo draugą Petrą mirtinai sužeistą. Keliasi ant pečių ir neša jį į saugią zoną. Bet deja, buvo jis sprogus ir pats buvo sužeistas. Vadas pamatęs pasiaukojimą, Jono klausė. Sako, ar tavo vertėja paukot savo gyvybę dėl draugo? Sako, tai. Nes mano draugo paskutiniai žodžiai buvo. Aš žinojau, kad tu ateisi. Jėzus irgi žinojo, kad jūs ateisite. Bet eikite vis dažniau prie jų. Ir jis tebūna jūsų gyvenimo, jūsų džiaugsmo, jūsų neviltyje, liūdesy, tas, kuris visą laiką laukia, kuris priima ir apdovanoja savo meilę ir